5 filme peržiūrėsime kelis galimų sprendimų variantus. Kaip sekėsi Pierui, Pauliui ir Espenui. Pieras išėjo į laisvę, pradeda, kaip jam buvo žadėta, dirbti vairuotoju. Iš pradžių jis dirba viršvalandžius, gyvena ankštokai ir toliau nuo centro. Su tais, kuriems skolingas, jis sudarė skolų mokėjimo sutartis ir moka, kiek jis išgali pagal skolų pirmenybių sąrašą. Eina sunkus metai, be brangių atostogų ir didelio išlaidavimo, bet jis iš anksto žinojo, kokios dienos jo laukia. Jį daug rečiau persekiojo kreditoriai, jam nereikia drebėti pasiimant laiškus ir jis gerai miega naktimis. Espenas grįžta gyventi pas savo tėvus. Jis gauna vadybininko darbą ir gali mokėti skolas, nes jam nereikia mokėti už buto nuomą. Bet jis neturėjo valios susisiekti su visais, kuriem yra skolingas. Nei tuomet, kai buvo kalėjime, nei išėjęs į laisvę. Jis mano, kad turi teisę gyventi ir linksmintis kaip ir kiti. Jis įsigyja iš savo draugo lizingų naują automobilį ir sutarė, kad visus turimus pinigus skirs automobiliu apmokėti. Tai reiškia, kad visoms kitoms jo skoloms mokėti pinigų nelieka. Jis pamiršo, kad žalos atlyginimo įsipareigojimas aukai yra pirmenybinė skola ir tuomet valstybė pradeda skaičiuoti iš jo algos. Todėl jis nebegali mokėti už automobilį. Buvęs bičiulis atsiema automobilį ir Espeno skola dar labiau padidėja. Jis vėl susiranda senus bičiulius ir prasideda ilgi vakarėliai. Po 1 metų Espenas vėl sugrįžta į kalėjimą. Paulius pradėjo mokėti skolas gyvendamas laikiname valstybinėme bute. Bet kartais jis susimąsto, koks tikslas mokėti skolas, atiduodant mažas sumas, kai skola tokia didelė. Ar yra kokia nors prasmė mokėti, jei jauti, kad tai tik lašas jūroje? Taip, jei kreipsitės dėl asmeninio bankroto. Bus atsižvelgiama į tai, ar mokėjote pagal savo išgales, kitaip sakant, ar atsiskaitėte, kiek galėjote. Net ir 50 kronų per mėnesį yra geriau nei visai nemokėti. Tuomet jūs parodote norą atsiskaityti. Jei negalite mokėti, turėtumėte nusiųsti biudžetą ir dokumentus, kurie rodytų, kad išlaidos viršija pajamas. Tai parodytų, kad bandote elgtis teisingai. Išėjęs į laisvę, Paulius pradeda lankyti mokyklą, vildamasis lengviau susirasti darbą. Paulius daug ko nemoka, todėl iš pradžių jam reikės pagalbos išmokti naudotis internetinę bankininkystę ir disponuoti savo pinigais taip, kad neprisidarytų naujų skolų. Išėjęs į laisvę po poros mėnesių jis pateikė paraišką dėl asmeninio bankroto. Didelis dėmesys skiriamas jo galimybei sugrįžti atgal į visuomenę ir po kurio laiko jo prašymas patenkinamas. Asmeninis bankrotas tęsiasi 5 metus ir tuomet nubraukiama visa jo likusi skola. Svarbiausia, jam puikiai sekasi bendrauti su dukra ir jis lanko mokyklą. Mes peržiūrėjome, ką Pieras, Paulius ir Espenas padarė su savo skolomis. Kai tarsite su kreditoriais, turėtumėte viską žinoti apie savo skolą, pajamas ir būtinasis išlaidas. Prašydamas paskelbti asmeninį bankrotą, turite teisę kreiptis pagalbos į antstolį. Taip pat galite kreiptis patarimų, kaip elgtis turint skolų į namą, ar paskambinti jų pagalbos telefonu. Bet kuriuo atveju paprastai praeina ne 1 metai, kol skola išnyksta. Todėl turėkite aišku tikslą, kurį pats savo kartkartėmis primintume. Knygoje Yeltsin paaiškinama, kaip jūs patys galite viską pradėti. Sektuve rasite šablonus ir schemas, kuriais galite pasinaudoti. Žinyne rasite svarbiausius telefonų numerius ir žodžių bei posakių paaiškinimus. Išvada, jei norite susitvarkyti su savo skola, bet abejojate, ar pats tai sugebėsite, žinokite, kad mes buvusių kalinių organizacijoje kiekvienais metais susitinkame tokių, kurie sugeba likviduoti savo skolas. Todėl, kad jie ilgai ir sistemingai dirba, kreipiasi pagalbos, kai jos reikia.